Sveiki, esu Bronius Burnyka, asmeninis treneris. Šiandien aš norėčiau jums papasakoti apie nugaros apatinės dalies skausmų priežastis ir jų keliamas problemas. Dažnai mes apkrauname nugaros apatinę dalį netiesiogiai ir tiesiogiai, stovėdami, sėdėdami. Taigi, parodysiu jums keletą pratimų, kurie jums ne tik padės atpalaiduoti nugaros apatinę dalį, bet ir padės sustiprinti nugaros apatinės dalies raumenis. Kojas iškėlus ant kamolio, pagulėti ramiai 10-15 minučių. Kojas galite užkelti tiek ant kėdės, tiek ant sofos. Galite dar paprastesnį variantą padaryti, tiesiog apkabinti kelius, prispausti juos prie krūtinės ir palaikyti. Taip mes nugarą ištempiam ir vėl sutraukiam, tik tai jau darydami šitą pratimą šonu. Atliekam šį pratimą 12-15 pakartojimų kiekvienai pusiai. Rankos ir kojos tiesimas priešinga puse. Tai yra pagrindinis dalykas lavinant kinetinę grandinę kūno, kuomet darome ir tvirtiname X-ą. Šį pratimą atlikinėjame 15-20 pakartojimų kiekvienai pusiai. Atkreipkite dėmesį į fiksavimą. Ištiesiant ranką ir koją reikėtų užlaikyti bent 1-2 sekundes. Šį pratimą mes laikome apie 30-45 sekundės, kuomet nugara yra įsitempusi ir visada raumuo atlieka darbą. Taip pat yra sunkesnis variantas, kuomet rankas ištiesiame. Vieną koją mes pakeliame aukštyn, keliame tol, kol leidžia, kol leidžia sėdmuo, kol leidžia nugara, užfiksuojame pakėlę ir nuleidžiam. Tada kartojame priešingai kojai. Šį pratimą atliekame kiekvienai kojai po 10 kartų, viso 20 kartų ir galima kartoti jį dar porą kartų. Stipriname tiek giliuosius pilvo raumenis, tiek nugaros apatinę dalį. Šį pratimą reikėtų atlikti nuo 45 iki 60 sekundžių ir pakartoti 2-3 kartus. Tai dar vienas pratimas, kuomet mes atsirėmė alkūnėmis, keliais. Padėtis galima dar kitaip vadinti keturpėščią, nugarą išriečiame žemyn, įkvėpiame ir keliame į viršų, išsiriečiame kiek įmanoma daugiau ir iškvėpiame. Šį pratimą verta atlikti 15-20 kartų labai lėtai, ramiai, neskubant. Jis labai gerai dirba kaip kvėpavimo pratimas. Pabaigai norėčiau priminti, jog šiuos pratimus galite atlikti ir 2 kartus per dieną. Drąsiai darydami tiek ryte, tiek vakare grįžę po darbo savo atsipalaidavimui ir šiek tiek sutvirtinant nugaros apatinės dalies raumenis. Nepamirškite, kad visus pratimus šiuos galite atlikti po 3-5 serijas, po 12-20 pakartojimų ir taip sėkmingai lavinti nugaros apatinės dalies raumenis ir gauti puikius rezultatus. Sėkmės, sveikai gyvenant. Gerai, gerai.